Hei, sveiki! Ar jūs žiūrite kanalą Gumyčių pinimas? Aš žiūriu kanalą Gumyčių pinimas. Taigi, jeigu žiūrite Gumyčių pinimo kanalą, išmoksite nusipinti štai tokį žaisliuką. Aš jį pavadinau ale guminukas, ale kiškutis. Šis mano pirmas buvo gaminukas, gaminys dirbinys. Šį gaminau iš rožinės spalvos gumyčių ir jis truputėlį per mažai prikimštas yra vatos. Nes man atrodė, kad užteks, bet truputėlį yra per mažas. Ir jo ausytės yra stačios. Nes šios gumytės yra truputėlį tvirtesnis ir šį gaminuką reikėjo išversti kitą pusę, kai nupini, o aš prikimšau vatos, todėl gal ausytės gavosi ir stačios. O šis yra jau pagamintas, kokybiškesnis ir prikimštas daugiau vatos ir ausytės yra gražios. Bet ausytės galite ir pastatyti. Tik mano gumytės šį kartą yra tokios minkštelesnės šito žaisliuko, todėl jos, bet man jis labiau patinka. Taigi, ir šis žaisliukas turi vietoj nosytės ir akyčių, panaudojau tokius juodus mažus karoliukus, o šis yra su gumyte. Taigi, ir norint pasigaminti štai tokį žaisliuką, reikės ilgų staklių, kantrybės ir žinoma gumyčių. Ir patys nuspręskite, ar naudosite karoliukus, jeigu jų turite, ar naudosite gumytes. Čia kiekvieno, kaip ir ant kiekvieno žaisliuko. Aš paskutiniu metu vis naudojau gumytes, bet nusprendžiau čia dėti karoliukus. Taigi, ir imamės darbo. Imame ilgas stakles, žinoma kabliuką. Ir šį kartą aš gaminsiu iš tokių salotinių gumyčių. Ir mums staklių reikės be vidurinio stulpelio, tik dviejų eilučių. Ir imu po vieną gumytę, dėsiu 5 gumytes 8. Bus 1, 2, 3, 4, 5. Dabar dėsiu taip pat 8 į štai taip, į kitą pusę. Ir dėsiu 8, 5 kitoje pusėje. Bus 1, 2, 3, 4, 5 ir štai čia taip pat 8 sujungiu ratuką. Štai taip. Ir dabar dėsiu eilutę. Pradedu vėl nuo to stulpelio, vėl ratuku. Dėsiu paprastai, tik ne 8 jau gumytes.
Štai taip. Ir dabar paimsiu kabliuką ir su kabliuku imu 2 gumytes ir keliu į centrą. Nuo šio. Visur imu po 2 apatinės gumytes. Vienoje pusėje nuleidžiu žemyn ir taip pat lygiai kitoje pusėje. Tai taip apėjom visą ratelį. Truputį patraukiame žemyn ir vėl dedame visą eilutę. Po vieną gumytę ratuku. Štai taip. Ir vėl po 2 gumytes nuo kiekvieno stulpelio į centrą. Vienoje pusėje ir kitoje pusėje. Štai taip. Ir dabar aš tai padarysiu už kadro, o jūs dar sudėkite taip 4 kartus. Dar 4 kartus padarysime apvalų darbelį. Taigi, tęsime toliau video, kaip nupynėte dar 4 eilutes. Jis padidėjo darbelis ir čia gaunasi toks kaip pilvukas ir jisai paskui pasiaurėja ties galvyte. Taigi, mums dabar reikia padaryti taip. Nuo šitų 2 ir nuo šitų 2 stulpelių paimsiu gumytes ir perkeliu stulpeliu. Vienu atgal, vieną ir čia. Pabėgo. Pagavau.
vienoje pusėje ir taip pat kitoje pusėje. Štai taip sumažėjo iš 6 stulpelių iki 4. Ir dabar 2 eilutes pamegsim per 4. Vėl padarom ratuką gumyčių. Ir čia uždėsiu nuo šio stulpelio 4 gumutes, kad liktų tik 2, o nuo šių po 2. Į centrą, vėl nuo šito paskutinio 4. Apsuku, vėl 4. Dvi ir vėl 4. Patraukiu truputėlį žemyn. Dar vieną eilutę uždedam. Ir vėl pakartojam. Nukeliamą į centrą. Vėl patraukiam truputėlį žemyn. Ir dabar dėsime nosį. Kaip sakau, galite dėti iš gumyčių, galite dėti iš karoliuko, aš dėsiu iš karoliuko. Taigi ant vienos gumytės užsidedu karoliuką arba juodą gumytę. Ir dėsim tarp šitų 2 stulpelių. Štai taip. Tada dedu nuo šio stulpelio. Čia. Ir vėl ratu uždedu gumyčių. Taip. Ir dabar nukeliam vėl po 2 gumytes.
Ir dabar dėsime akytės, dėsime tarp šitų dviejų stulpelių, taigi vėl pasimkite, užsidėkite arba karaliuką ant gumytės arba juodą gumytę. Ir uždedu ant šių dviejų stulpelių ir šių dviejų stulpelių. Ir dabar gumytę dėsiu tarp jų abiejų. Ir vėl darau ratuką. Ir vėl nuimu po 2 gumytes. Vėl patraukiu žemyn. Dabar uždėsiu ratą gumyčių, paprastai. Ir vėl nuimu po 2 gumytes. Ir dabar dėsiu ausytes, darysiu. Tai vieną gumytę ant kabliuko apsuku 3 kartus. Tada imu 3 gumytes. Uždedu tą vieną. Vėl imu 3 gumytes. Vėl perveriam. Ir uždedu vieną gumytę. Ir ausytę dėsiu iš galo. Taip, dar darysim kitą ausytę. Vėl 3 kartus apsuku. Vieną gumytę, 3 gumytes. Vėl 3. Ir vieną gumytę.
ir dedu iš kito galo. Dabar jeigu norite, kad jūsų kiškučio tokios būtų ausytės į viršų, tai dėkite ausytės va taip į šoninę pusę, nes darbelį tada neišversite į kitą pusę. O jeigu norite, kad būtų tokios ausytės, tada dėkite taip į vidų. Taigi aš dėsiu į vidų ir uždedam dabar taip, nuo šio stulpelio taip, gumytės. Čia yra ausytė, taigi dėsiu iš kitos pusės. Štai taip. Ir čia bus ausytė. Tada nukeliam po 2 gumytes. Ir dabar ant kabliuko gražiai surenkam visas gumytes. Atsargiai nepaleiskit. Vieną pusę. Iš kitos pusės. Dabar čia man išlindo ausytė, bet aš ją įkišiu į vidų. Imu 2 gumytes ir perveriu per visas gumytes. Šias 2 gumytes, jas padarau kilputę. Kodėl čia yra 3. Ir padarom kilputę, pasileidama. Bet aš pagausiu. Padarom kilputę ir užtraukiam atsargiai, kad neplyštų. Ir dabar, jeigu būtumėte ausytes palikę kitoje pusėje, jis būtų toks. Reiktų čia truputėlį patraukti ir būtų štai taip su ausytėm. Ir tas reiktų su kabliu, truputėlį patraukti į išorę, bet
Kai aš nupyniau taip, aš jį tada išverčiu. Ir gaunasi štai toks ir akytės ir ausytės, va tokios būna nuleistos. Galit patampyti ir pastatyti jas gal, bet man taip gražiau. Ir dabar aš jį prikimšiu vatos. Galite dėti gumytės, bet aš dėsiu vatą. Vatą dėsiu tą iš diskelio. Kišdami paformuokite, kad jūsų darbelis gražus gautųsi. Ir dabar galite surinkti ant vieno kabliuko arba galite surinkti ant 2 kabliukų. Apačią. Maždaug yra ta paskutinė tokia eilutė. Surenku vieną pusę. Ir tada surinksiu kitą pusę ant kito. Dar galite, jeigu matote, kad trūksta, tada kišti vatos truputėlį. Ir imu 2 gumytes. Ir dabar užkabinsiu ant šio kabliuko šias 2 ir gražiai trauksiu per gumytes. Štai taip sutraukiu, tada užkabinu ant šio kabliuko. Ir trauksiu per šias gumytes.
Tada surinkus perkišu ir užtvirtinu. Tempkite atsargiai, kad neplyštų. Galite taip įkišti vidų, su pirščiukais pakaišyti. Arba su kabliuku kur nors prakištas gumytes. Ir štai toks gavosi kiškutis guminukas, ale kiškutis, ale guminukas, žaisliukas, minkštukas. Galite lėlytį tokį, jeigu didesnė lėlytė kaip žaisliuką arba kaip kažkokia tai dekoracija. Taigi, ir štai toks mano video. Laikinkit, subscribinkit, komentuokit, laukit kitų video, malonu, kad jūsų vis daugėja. Pinkite, būkite kūrybingi ir žiūrėkite Gumyčių pynimo kanalą. Ir sakau iki. Bye bye.